Jūs matėte, čia nukrito 80 eurų. Per pay, jeigu sudėsit pay, tiesiog. Taip. Va tik ką man atėjo. Tiesiog. Top sporto pakėlėt. Aš nežinau, ant ko... Aš daugiau jums sakau, kad jeigu nematėt, jeigu nėra įkeltas stream momentas, ir jisai kuo vėliau įkeliamas, tai streamo tikimybė tuo labiau mažėja. Tai va čia toks bairis. Jeigu nematėt stream momentų, Domantas su 5 eurais, Domantai, holy shit. 208 eurų Domantas, kyla laiptukais, kyla, kyla. Ačiū tau, seniai, dėkui, dėkui, sveikas, ačiū. Bet aš taip neapšilęs, taip blogai. Taip blogai. Dėkui žiaurą. Dar 16 šiam tai. Garing! Rajoninį, kodėl aš nemandagus? Nežinau, čia aš tau pasakysiu, Vinci, tiek sako, ar aš gražinsiu šitą reikalą, ne. Aš tiesiog tą dalyką palikau kaip vieną iš dalykų, ko aš palieku Twitch'e ir aš neplanuoju gražinti į savo YouTube'o streamus. Taip pat tos kasdienius konkursus. Garing! Nes nepasveikinai. Oh, Jesus, dude. Man šiaip cringe sveikinti su žiūrovais. Ir su donatoriais. Nebent tu rašai sveikas. Ir aš gal tada neatsakiau, bet gerai, aš gražinu garsą CS'o. Ir aš nenusipirkau šarvų. Aaaa! Man reik šarvų, ne, nespėjau. Domantas su 14 eurų. Damn! Kodėl pas tai tokios įdomios sumos, Domantai? Ar tu svarais donatinė ar kuom? Kodėl pas tai visa nelygi suma yra? Tu visada donatinė kažkiek, nežinau, 14 eurų už Domantą. Holy shit. Holy shit, Domantas. Mūsų vienas top donorų. Jau Domantas artėja link 300 eurų, man atrodo, donatais. Crazy. O gal jau net sulygino iki 300. Klet. Nepaėjo. Pas mus čia donatų spamas turiu. Šašlai, dude. Šašlai, kodėl? Tau paėjo kažkoks betas? Tiesiog taškas su 15 eurų. Oh my god. Kas šiandien donatoriam darosi? Kas daro donatai? Tik 14-15, tai jo, dabar mini donation waras per skirtingas platformas, Payser, PayPal'as, matau žmonės dalinasi. Po biškį ugdau stereotipą, kad matchmaking'e šūdas vyksta. Ir stengtis tai nebenti per... SE. Woo! Yra! Domantai, 3 eurų, ačiū tau. Holy shit. Sako biškį... Ai, sako biškį donatinu ir svarų, ir biškį donatinu ir eurų. Oh my god, Domantai, prašom seniai. Čia tau, seniuk. 3 eurų. Domantas toliau nori išlikti top donoru. Damn! Net klatšas. Šūdas čia ne klatšas. Kur meinė? Ne, nieko nėra. Babajus 15 eurų. Nežinau, ar čia tas pats bičas kitas. Tiesiog už nieką iš niekur. Ok, ačiū, tvarkoji. Fucking... Nežinau. What the fuck su šitais donatais, jebra? Kas jums atsitiko? Ar aš kažkur papostinau, kad man pinigų trūksta? What the fuck? Ne. Kas čia daro, sako, čia tas pats bičas. Tas pats bičas mėtos tiesiog... Šitokį gerą smūkį. Virš 100 eurų jau, babajus. Tas pats, pakeiti vardą ir vėl tas pats. Kita sąskaita pasiėmė. Man ro, midai yra kažkas, midas, ne? Nematyti. Highway gali būt. O gal ir nebuvo, bet kažkas šovė mane. Jūs man neleidžia susikaupt donatoriai. Ar tu babajau kariauji su Domantu ar ne, aš nesupratau. Ar tu eini į donation warą, nes man sunku sekti jūsų skaičius, kadangi vienas per PayPal, kitas per Payserą. Išaut. Babajus, ne čia šiaip donationai. Ok, šiaip. Ir Domantas 5 eurų, reikia eit miegučio. Domantai jo, bet babajus nesiruošia eit miegot, kaip suprantu. Oh my god, what the fuck. What the fuck. Ir stream momentai, ir donationai. Vienu, jūs matėte, čia nukrito 80 eurų. Per pay, jeigu sudėsit pay, tiesiog. Taip. Va tik ką man atėjo. Tiesiog. Top sporto pakėlė. Aš nežinau, ant ko jūs stato top sporte, dabargi drakeris sako. Davai traukinuką, neneruokit manęs. Nesu tikras. Oh my god, seniai, tu mane kaip tik išblaškėjai, po vieną eurą davai, dėkui žiaurą, bet man kaip tik reikėjo laikyti angle. Aš realiai visus tos donatus apsvarstau ir galvoju, ką aš darysiu. Ar Anitai kažką? Šiaip, hebra, rimtai, mes, aš šiandien žiūrėjau, Skaitech'e yra geras dealas MacBook'o, ir Anita seniai nori MacBook'o. Tai šiaip mes turėjom per su pana streamą neblogai donatų, tai aš galvoju, gal kažką padovanojus Anitai.
Dėkui dar šašlai už eurą paskutinį, sako. Dude, taip pasakai, lyg tu man ir eurus mėtėjai po euro. Šašlas mum gal 105 eurų padonėtino, jeigu nedaugiau, tai tu crazy. Bet jo, gal Anitai MacBooką nupirksim, jeigu taip toliau varysit. Galėsiu gal kamerą pastatyt, nustebint. Ir jeigu tokiais donėtų tempais. Prašau, negalvokit, kai donėtinat, aš noriu patekti į momentą. Please. Neturėkit tokio, nežinau, slapto, juodo tikslo, tokio, nežinau, blogos minties.